2,5 atkovoto kamulio, daugiau nei 4 rezultatyvus perdavimai. Kol kas šeimininkės 11 priekyje. Šeimininkės dabar viskas keičiasi. Bulane 5 sekundės iki atakos pabaigos ir iš toli meta ir tą labai netaikliai daro. Puikus perdavimas Garčinskaitei ir šios metimas taiklus. Bandė sužaisti prieš varžovę, o to padaryti nepavyko. Veiksmas šioje atakoje, kalbant apie gynybą. Laurita Virčiūtė perima kamuolį ir pelno taškus. Jau vos 1,5 minutės, o čia kaip dabar gynyboje klysta kaunietės. Šeimininkių, minus 1. 7 rezultatyvūs perdavimai, gal dabar 8. Taip, dabar 8 perdavimai ir tekų pataikyti yra tik 3. Nebus labai lengva, patikėkit manimi. Ten bus, manau, ir daug įtampos lygoje. O, Gintarė Paulauskaitė. Jo labiau, kad Martina Petrėnai, o, prašau. Kas nuteikia merginas